Devintoji dalis. Naujasis žvilgsnis į gyvenimą. Su dangaus karalystė yra kaip su raugu, kurį moteris ėmė įmaišė trijose saikose miltų ir nuo jo viskas įrūgo. Tokia yra malda, kuomet jie išgyvename, kaip draugystė su Dievu. Ji perkeičia visą besimeldžiančio gyvenimą ir padeda perkeisti pasaulį. Dėka šio paprasto širdies žvilgsnio išsilaisviname iš žmogiško ir žemiško užprogramavimo kompleksiškumo ir pasirengiame vidiniam pabudimui, kai garbės tėvas suteiks jums išminties ir apriškimo dvasę, kad apšviestų jūsų širdies akis. Tuomet atsiveria netikėtumų skrinė. Su Dievu galime kalbėti tik Dieve, juk mes jame gyvename, judame ir esame. Dieve gyventi, būti ir judėti, reiškia gyventi dabartyje, nes Dievo buveinė yra dabartyje. Dievas gyvena ir veikia nuolatiniame dabar. Jei nori džiaugtis Dievo draugystę, yra svarbu gyventi dabar. Vienintelė mums prieinama akimirka yra ši akimirka – dabartis. Vakar jau praėjo. Praėjusi valanda ir minutė jau praėjo. Rytdiena dar neatėjo. Kuomet ateis ji, taps šiandiena. Bus dabar. Kartais iš dabarties turime žvelgti į praeitį, kad pasimokytume ypač iš klaidų. Nuolankiajam praeitis turtų saugykla, kuri gerina ir tvirtina dabartį. Tačiau jei žmogus apsėstas padarytų klaidų ar patirtos neteisybės, praeitis tampa kalėjimu, apkartina gyvenimą ir suardo sveikatą. Taip yra, nes žmogus atsiskiria nuo paties gėrio šaltinio, nuo Dievo ir nuo savo būties. Taip pat planuoti ateitį yra gera ir būtina, nes tai dabar mums padeda nuspręsti, kurią kryptimį turime eiti. Tačiau nepamirškime, jog egzistuoja tik dabar. Didelę dalį žmogaus kančių lemia pesimistinis požiūris į ateitį arba kartus praeities prisiminimai. Apklausa Jungtinėse Amerikos valstijose parodė, kad 40% apklausųjų baiminasi ateityje galinčiai įvykti blogybių. 30% išgyveno dėl praeities nelaimių ir klaidų. Saugokis, kad proto nevaldytų ego. Ego nenugalėsi kovodamas prieš jį. Jei kovosi prieš savo ego, veikiau dabar ir dar labiau jį sustiprinsi. Nes ego kovos, kad išliktų. Jo negalime nužudyti. Išmintingai pasielgtume ieškodami būdų, kaip išsilaisvinti iš jo valdžios. Pažink jo kovos strategiją. Ego gudrybė pririšti mus prie praeities ar ateities, kad išplėštų iš tavęs tikrai gyvenimą esantį dabartyje. Ego bėga nuo dabarties, nes tai reiškia jo laidotuvės. Jis pririša prie praeities, kur įsišaknyjusi jo tapatybė, ir prie ateities, kur svajoja apie laimę. Ego patinka gyvenimą pateikti kaip problemą. Dvasia mus padeda žvelgti į gyvenimą, kuris visai nėra spręstina problema. Tai paslaptis, kurią turime patirti. Ši paslaptis išgyvenama per didžiąją Dievo paslaptį, kurioje esame įskiepyti. Tuomet viskas tampa malonė. Svarbiausia gyventi gyvenimą čia ir dabar. Gyventi jį intensyviai, dėkingai, džiugiai. Tikroji laimė ateina iš dėkingumo dėl gyvenimo pilnatvės, kurią įmanoma išgyventi tik čia ir dabar. Kad įeitume į paslaptį ir ją išgyventume, turime palikti triukšmaujantį protą ir atsiverti dvasios veikimui. Dvasia pakilėja iki sąmonės, meilės, šviesos, karalystės, šlovinimo ir dėkojimo sparnais. Tuomet trikdančiuose gyvenimo ir pasaulio įvykiuose
Išvelgti dieviškąją valią ir jausti motinišką Dievo ranką, pasirengusi padėti tau kiekvieną akimirką, su didžiulė pagarba ir dėkingumu žmogus bučiuoja šią ranką ir leidžiasi vedamas pagal šios šventos valios. Taip padedame Dievo karalystė ateiti į šį pasaulį. Tokia nuolankiųjų išmintis. Jėzus mums sako, įsižiūrėkite į padangės sparnuočius. Argi jūs nedaug vertesni už juos? Pasižiūrėkite, kaip auga lauko lelijos ir taip toliau. Gėlė, paukštis ar kūdikis yra laimingi, nes džiaugiasi gyvenimu, nes gyvena ramus dabartyje, nes rūpina rytojim. Dievas jais rūpinasi. Jei galėtum kalbėti jų kalba ir paklausome į paukščio ar gėlės, kuri šiandien diena, kiek valandų, jiems nuskambėtų juokingai. Atsakytų, kuri diena šiandien? Aišku, kad šiandien. Kuri kita diena gali būti? Kiek valandų yra dabar? Kokia kita valanda gali būti? Jei žvelgi į gamtą, medį, gėlę, nevertindamas jų, nesvarstydamas protų, ateina laikas, kuomet paliauji mąstyti, labai sąmoningai suvoki slėpinį. Jauti esąs vienas tuo, į ką žvelgi, ir vieną su kūrėju. Tuomet vieną akimirką dvasia gali pakelti amžinybės šydą. Ir atrodys, kad kiekviena akimirka gyveni dvasios ritmu. Dabar didžiosios gyvenimo tiesos paslaptis slypi ne išorėje, jos yra mumyse. Tame, kas esame pagal Dievo valią ir jo dovaną. Dievo karalystė yra tarp mūsų, tai yra mumyse. Gilesniame lygmenyje esame sujungti su Dievu ir žmonėmis. Tai, kas nutinka man, taip pat nutinka visam pasauliu ir atvirkščiai. Nėra asmeninio ir uždaro. Čia ir dabar. Žmonijos istorijoje Dievas yra čia ir dabar. Yra visuose ir kiekviename savo sūnuje. Tad tuose, kurie jį pažįsta ir kurie keliauja per pasaulį, lyg būtų akli. Jo buvimas atsiskleidžia visoje visatoje. Toks yra šių dienų pasaulio dabar. Dabar Dievo malonė su valanda būtina skaityti laiko ženklus, kad išgyventume ir gyventume pasaulyje čia ir dabar, nešdami jį Dievui. Būtent tai Jėzus darė gyvendamas žemėje. Būtent tai dabar daro Jėzus, kurio neregime, tačiau jis nuolat yra tarp mūsų. Darbuokime drauge su juo ir palaimintoje jo motina, kuri nuolat mus lydi savo motinišką meilę. Garbinkime Dievą, šlovinkime, dėkokime jam, pasaulio ir jo vaikų širdimi, čia ir dabar. Antra, jei mūsų požiūrį nulėmė tik 5 pojūčiai bei protas, suvokiame tik tai, kas yra išorėje. Jaučiame silpni, neatbaigti, nesaugus. Pasaulis tuomet atrodo nepastovus, trikdantis, kartais grasinantis. Toks požiūris skatina įvairius kompleksus. Kyla baimė, pyktis, kaltinimai ir taip toliau. Gali iššaukti ligas ir pirmalaikę senatvę. Šlovės tėvui apšvietos širdies akis ir pabudus sąmonėje, savyje atrandame nuostabus pasaulį. Patys esame šis nesunaikinamas pasaulis, kuriame gyvena Dievas ir visi esantys Dieve. Dangus, visi jo gyventojai mirę, mūsų artimieji yra mumyse. Kodėl to nematome ir nesidžiaugiame? Dėl to, kad nuolat veikiame, bet pamirštame būti, neįžengdami į savo vidų maldoje. Nebesuvokiame, kokie esame nuostabus, gyvename ne savyje, bet išorėje. Būti nereiškia nieko nedaryti.
Būti reiškia veikti dabar ir dabartyje. Tokiu būdu mūsų veikla tampa kokybiškesnė. Antra vertus, jei mūsų protas susitelkęs tik prie veiklos siekiant kažkokio tikslo, mes negyvename dabartyje, bet ateityje. Mūsų planai gyvena mūsų mintis, tai šiandien tai ten siekiame rezultatų, bet pamiršdami, kas esame, nekreipiame dėmesio į tai, ar tokia veikla padeda mums būti labiau žmonėmis pagal Dievo valią, tai yra pagal meilę. Trečia, Dievas yra meilė. Esame sukurti pagal Dievo paveikslą. Esame padaryti ir pašaukti būti meilė. Mūsų esmė yra vien besąlygiška meilė, kaip Dievo esmė yra meilė. Visa, kas tam prieštarauja, mus menkina ir greuna. Tikra meilės pradžia - mūsų pačių namai. Mylėsi artimą kaip save patį. Jei nepriimu ir nemyliu savęs tokio, koks esu, kaip galėsiu priimti ir mylėti kitus? Būti meilė reiškia būti ištikimu sau, būti autentišku, save gerbti ir elgtis su savimi švelniai. Turiu suprasti, kad svarbu maitinti savo sielą, rūpintis tiek materialiniais, tiek dvasiniais poreikiais. Taip pat žvelgti į savo klaidas bei netobulumus, neteisiant savęs ir nekaltinant. Klaidas priimti kaip galimybę, išmokti svarbias gyvenimo pamokas, kuomet mūsų veikla ir tarnystė artimui kyla iš mūsų būties centro, tuomet labai išauga meilė sau ir artimui. Tad yra išgyvenama tyli meilė, dirbanti ir tarnaujanti. Mūsų veikla pakylėja mus ir visus, kuriuos paliečia. Priešingai, jei veikiame tik todėl, kad mums liepta, būname prislėgti įstatymo pančių, veikla tampa sunki, eikvojame energiją, tai nieko gero neduoda, nei mums, nei pasitarnauja tiems, kurie tai priima. Ypač, jei tie žmonės jaučia jos, jog veikiame per prievartą. Dievui taip pat nepatinka, jei į mišes einame tik dėl to, kad privalome tai daryti, pildydami žmonių įsakymus. Svarbu, kad Dievo vaikai pripažintų, jog savo esme visi ir kiekvienas esame grina meilė. Ar galime liautis ją buvę? Jeigu Dieve gyvename, judame ir esame, mūsų gyvenimas pilna daiktų, veikimo bei nuostatų. O tai nėra meilė. Tai mūsų ego apraiškos. Ego, kuris naudoja mūsų pojūčius ir protą, menkiems savo tikslams pasiekti. Suvokime, kad mumyse šventoji tiesos dvasia, leiskimės jos vedami. Pavyzdžiui, traukinio keleivį Indijoje. Ir taip, kaip į mus žvelgia Dievas, kaip motina žvelgia į ką tik gimusi kūdikį. Tačiau su kur kas didesnė meilė. Mes bendraujame mintimis ir žodžiais, naudojamės gramatiką, senovės žmonės bendravo intuicija ir jausmais, naudojo įvaizdžius. Jie bendravo intuicijos lygmenyje, pasitelkdami įvaizdžius. Hebrajiškas žodis meilė, hen, kylantis iš hanan, apibūdina motiną, žvelgiančiai savo kūdikį. Tūkstantį kartų sąmoningai priimdami Dievo žvilgsnį, išmoksime žvelgti į save, taip kaip į mūsų žvelgia Dievas, su begalinė meilė, su nuostaba ir dėkingumu. Tuomet mūsų gyvenimas taps sveikas, kupinas džiaugsmo. Išmoksime taip žvelgti į kitus žmonės. Tokiu būdu keisis pasaulis.